Žinai, mielasis, kai vasara ir toks geras oras, norisi tik išsitiesti mūsų terasoje ant žolės, kaitinti saulėje ir gardžiuotis skaniausių kokteilių. O kadangi aš žinau pačių skaniausių kokteilių receptus, kaip tik tau vieną ir paruošiu. Tik nepagailėk ledukų, taip norisi atsigaivinti. Nesijaudink, brangioji. Kai įsigijome Zylę leduko aparatą, jų mūsų gėrimuose tikrai nepritrūks. Juk jis pagamina ne tik 12 kg ledukų per 24 valandas. Tikrai, užteks ir savaitgalio vakarėliui. Žinoma. Na žiūrėk, kokteilis ir paruoštas. Kaip gera namuose turėti nuosavą miksologą, o kokteilis ne tik gaivus, bet ir ypatingai skanus.